Kągi, sveiki visi, su jumis kalba Gytis ir Marius. Šiandien mes darome citrinos rūgšties challenge. Nu, kurias turbūt ne. Tikiuosi, kad ne. Nu, ir pradėsim pilytis. Aš šiandien kaip rodysiu jums visiems. Čia tikrai nėra cukrus. O. Gerai, tik jau. Kaip matot, visai nepanašu į cukrų. Žiūrėk, aš manėjau, kad tu būtų iškai daugiau. Nesvarbu, gerai. Tai mes pasiruošėm. Ir stojom. 3. 2. 1. Это Laikinkit, subinkit ir komentuokit. Jeigu norite pamatyti antrą dalį. Sėkmės visiems.